Labą dieną dar kartą. Šiandien su mumis yra Saulius Būčius. Labą dieną, Sauliau. Sveikas. Sauliau, neturėjau galimybės oficialiai tave pasveikinti su iškovotu čempionų diržu, kas buvo tavo paskutinis kovos metu. Ar dar prisiminimai neatslūgo po tos kovos? Kažką prisimenu. Žiūrime ateitį viską. Ta kova jau praeitį yra. Viskas ateitį. Ar jinai vyko pagal tavo planą? Ar buvo sudarytas kažkoks planas prieš tavo Latvijos oponentą? Šiaip jo. Aš... Viskas vyko taip, kaip galvojau. Buvo. Taktika spausti. Parteris, išlaikyti parterį, spausti, smūgį. Ja, nu, šiaip viskas buvo taip, kaip sugalvojau, taip ir buvo. Po pagrindinio laiko buvo duoti keli pratesimai. Neatsiliepė tas neigiamai kažkaip ant tavo fizinės būklės, nes labai dažnai nėra ko slėpti, žmonės tiesiog pavarksta po kokių jau 2-3 raundų, jūs atkovojat 5 raundus. Jo. Paskutinį raundą, galima sakyti, jau buvo valios pastangom visiškai. Buvo įsikrovęs, tik noras laimėti vedė į priekį, o taip, iš tikrųjų, viduje nieko nebuvo likę, tik tais noras laimėti ir tiek. Pats rezultatas ar tavęs nenustebina? Turiu omeny tai, kad kova baigės po viso jai skirto laiko ir buvo priimtas teisėjų sprendimas, o kaip žinia, teisėjai labiau palankesni yra savo kovoje. Tai tu buvai svetimas Latvijai, nugalėjai Latvijos atstovą. Nustebino. Tikrai, aš galvojau, arba tikrai galvojau, kad reikia laimėti aiškią pergalę, nes taškais nesitikėjau laimėti, bet... Nu, ką laimėjau, tas nustebino, aišku. Kas palaikė tada tavęs salėj, kaip sutiko namiškiai artimiai? O, buvo teikę draugų būrys, jis visą laiką mane palaiko. Ir šiaip, net vietiniai žiūrovai, sakyčiau, dalis taip iš šūksnių girdėjusi, kad palaikė. Namuose, aišku, namiškiai maloniai sutiko, viską, nu, viskas kaip priklauso. Prieš kelis metus buvai labai jaunas, perspektyvus kovotojas, bet paskui buvo kažkokia kaip ir krizė, kurios metu patyrė kelis pralaimėjimus. Buvai pranykęs iš MMA pasaulio, paskui sugrįžai su pergalėm, sugrįžai su nuosavu klubu, tavo ragiai. Nu taip, būna gyvenime tų bangų, kartais pakyli, kartais nusileidė, tai... Tiesiog vėl vedė noras, viskas priklauso nuo noro. Jeigu norėsiu, viską padarysiu, tai čia. Kaip dėl tos idėjos atidaryti savo klubą, Tauragėj, kas paskatino, kodėl buvo priimtas toks sprendimas? Pirmiausia buvo dėl to, kad reikėjo pačiam kažkur sportuoti, kažką atstovauti, kažkokį klubą. Čia pirmiausiai buvo ir po to, aišku, suburti jaunimą, su kurio galėčiau aš pats treniruotis. Na ir po to viskas toliau vystosi. Gerai linkme vystosi, viskas gerai. Kaip žinom, tai ne vienas treniruoji tame klube, tau kompaniją palaiko tavo draugas Tomas Pakutinskas. Iš esmės, praktiškai vienas treniruoju, jisai, nu, kiek gali, tiek padeda, nes jis dažniausiai Vilniuje būna. Na. Jeigu aš išvažiuoju kažkur į važybas, jis nuvažiuoja ir realiai treniruotės, aš treniruoju, bet, nu, aišku, pagalbos tikrai sulaukiu. Tomas padeda ir darbu, ir morališkai, ir taip toliau. O kaip, sakykim, su tokiais veteranais kaip Richardas Sencevičius, kuris kažkada buvo, ko nepajėgiausias MMA kovotojas iš Tauragėj? Nu, jis dabar verslininkas, jis įsitraukęs į verslą, tai... Su sportu nežinau, kiek draugauja, esu pažįstamas, bet nertimai, tai negaliu pasakyti kažką daugiau. Išvilgi perspektyvas Tauragėj, daug jaunų kovotojų yra? Nu, Tauragėj perspektyvas, manau, yra visada kaip koviniam sportui, nes, aš nežinau, tokios tradicijos gal pas mūsų charakteris, tauragiškių stiprus.
sporte svarbiausia charakteris turbūt, tas ir yra labai svarbu. Tai aš manau, kad perspektyvų yra. Taip. Bendradarbiauju su kitais Tauragės klubais, nes nepaslaptis yra, kad labai stipri bokso mokykla turit. Geri bokso klubai yra Tauragė. Šiaip realiai, koks tas bendradarbiavimas, nebent žiniom apsimainom ir taip toliau, bet aš turiu tokių idėjų, manau, kad pavyks mums kažką bendro. Žiūrėsim, ateitį parodys. Kaip vertini šią stovyklą, ar labai naudinga tau yra? Labai, labai stovykla, tiek naujos žinios, tiek fizinis pasiruošimas ir taip toliau, vertinu tikrai gerai, tikrai labai gerai. Dalyvavai pernai stovykloj, dalyvauji šiais metais, kokie esminiai skirtumai, ko naujo esi pasisėmęs ir kaip labiau esi pasisėmęs tų naujų idėjų, kaip kovotojas, vis dar aktyvus ir gerai kovojantis, ar kaip treneris, ar ir tas, ir tas? Nors viskas stengiuosi iš tikrųjų per tą perspektyvą perleisti, kad aš viską pereinu per save, kaip sportininkas, kaip kovotojas, ir stengiuosi išvelgti, kas tinka, kas netinka maždaug, ir po to viską kaip treneris perkelti sportininkams. Aišku, kas mano požiūrį, mano galva, kas tinka labiausiai, tai pirmiausiai viską vertinu kaip sportininkas, po to kaip treneris. Esi pernai, jeigu aš neklystu, kovojęs Lenkijai, kovojęs su tokiu pajėgiu Lenkijos kovotoju kaip Lukas Sajevski, ar prisiminė tą kovą? Taip, prisimenu. Kaip tau tas kovotojas, kuris anot Lenkijos specialistų jau praktiškai vieną kovą į UFC, ar daug vargo su juo turėjai? Vargas toks, kad, pasakysiu tokiu terminu, turi labai sunku dubenys, ta prasme, parterį, labai išlaiko kontrolę parteris, labai sunkus dubuo ir sunku pabėgti nuo jo, kovotojas geras, bet manau, kad tikrai nėra man neįkandomas riešutas, aš taip galvoju, gal per gerai vertinu, bet aš taip manau. Kai tu laimėjai čempiono titulą Rygoj, pasigirdovos ne kitą dieną kalbos, kad tavo oponentas nori žudbūt revanšą su tavimi. Ne, visada prašau. Nieko prieš. Manai, kad sugebėsi jam ir antrą kartą kažko nenustebinti, nemaloniai. Nereikia nustebinti, aš manau, kad... Aišku, nereikia sakyti, laimėsiu ar ten kažką, bus kova, pamatysim, bet manau, kad kovoti su juo tikrai galima, aš tai įrodžiu. Nu ką, Sauliau, dėkui tada tau ir sėkmės kovotojo ir trenerio karjerai. Dėkui.